Labas, šiek tiek neįprasto vietoj, nes turim svečių, kažkaip nesusišnekėjimas vyko ir nespėjau rašyti šitą video, tai tenka tai daryti mėgamajam. O gal ir nieko. Tai apžvelkime paskutinės 10 dienų, kas liko ir kas vyko per paskutinės 10 dienų. Taigi knygą baigiau skaityti šiek tiek anksčiau, smarkiai anksčiau, nes turėjau baigti 10 dieną, baigiau 88 dieną. Tai okei, okay. Reiškia šito iššūkio kaip ir nebėra, šitą iššūkį aš išbraukiu ir nepridėsiu jokio naujo, tebūnė paskutinės 10 dienų liks tik tas pats pagrindinis iššūkis. Daugiau jokių iššūkių nebus. Noriu atsipalaiduoti paskutinės 10 dienų. Manau, nieko tame blogo nėra ir negaliu savęs bausti už tai. Tai liko tik tais 10 dienelių, paskutinės 10 dienelių ir bus praėjęs visas 100. Wow, paskutinis mano toks ilgas iššūkis. Manau, daugiau tokių tikrai nebus, nebent kažkas labai įdomus, bet manau, kad ne. Nu, jeigu pažvelgtumėm dabar į manus visą skaitimą, tai neskaičiau tik vieną dieną, sekmadienis, nežinau, gal tiesiog ilsėjausi ir nenorėjau nieko daryti, tai jo, viena diena neskaitimo, bet tai nesutrukdė baigti knygą skaityti ne tai, kad laiku, bet anksčiau. Tai dabar sekantis mano iššūkis bus 10 dienų, tai bus būtent meditacija. Visą tai, ką perskaičiau, visą tai, ką sužinojau, bandysiu pritaikyti realiam gyvenime, bet visą tai darysiu po gero mėnesio. Nes šį mėnesį pas mane, mano gyvenime vyksta kažkas siaubingai didelio, bet apie tai aš papasakosiu ateities vloge. Na, o šiandien tiek labai labai trumpai, tiesiog paskutinės 10 dienų, paskutinis vienas iššūkis, main iššūkis, ir viskas. Ir bus baigta, o finale aš jums papasakosiu trumpai apie viską, kas buvo, ir manau, jūs nustebsit.